Šiandien mūsų laidos tema yra gestų kalba. Ir šiandien mes klausinėsime praeivių apie lietuvių gestų kalbos studijas Lietuvoje. Labą dieną. Galime paklausti jūsų? Galima, taip, prašau. Ką jūs žinote apie gestų kalbą? Gestų kalba, čia ta kalba, kur mes... Čia gal ta kalba, kur esu girdėjusi, kad čia žmonės, kurie turi kažkokios klausos negalių, gali bendrauti, čia ta pati? Gestų kalba, tai... čia ta kalba, kur gyvūnai šneka, man atrodo. Aš nežinau, kas tas yra. Kas yra gestų kalba? Taigi, gestų kalba yra kalba, kuri suvokiama vizualiai ir perduodama rankų gestais. Taip pat gestų kalba turi labai savitą ir turtingą gramatiką, kuri yra svarbu erdvė bei veido išraiška. Labą dieną. Gal ką nors girdėjote apie gestų kalbą? Nelabai. O gal pavyzdžiui vis tiek jums, ar esate girdėję, ar tekę, nežinau, iš draugų ar pažįstamų, gal vis tiek žinote, kas šią kalbą vartoja? Man vyras nieko nepasakojo apie tai, bet musulmonai tai tikrai ne. Gestų kalbą vartoja kurtieji ir neprigirdintieji, kuriems ši kalba yra kaip gimtoji kalba. Gal žinote, kur galima studijuoti gestų kalbą Lietuvoje? Tai ten, žinau, ten prie bažnyčios yra, ten studijuoja. Eik, tu ne, taigi čia mokykla, mokina vaikus, taigi čia ne tas čia. Gestų kalbą šiuo metu Lietuvoje galima studijuoti tik Vilniaus kolegijos pedagogikos fakultete. Tačiau yra universitetų, kuriuose gestų kalba yra kaip pasirenkamasis dalykas. Ar gal girdėjote, kiek trunka gestų kalbos studijos metų? Gestų kalbos studijos. Tu taip logiškai pamačius, tai 5 metai kokį, nežinau. Taip. Gestų kalbos studijos vyksta praėjusiu metu. Labą dieną. Atsiprašau, gal žinote, kaip yra vykdomos gestų kalbos studijos? Ar esate girdėję? Aš esu girdėjus ten, kad yra tokios studijos ten per teliką. Tai nežinau, tai turbūt ten jie skaito, rašo, mokosi, va, viską. Paskaitos dėstomos gestų kalba vyksta kitaip neįprastos. Paskaitas veda 2 dėstytojai. Vienas iš dėstytojų yra kurčias, o kitas girdintis. Toks darbo modelis yra perimtas iš Skandinavijos. Ne visur Europoje kurtieji leidžia girdintiesiems mokyti gestų kalbos, nes dažniausiai girdintieji patys nepakankamai gerai ją moka. Girdinčiojo rolė paskaitos metu yra tik pagalbinė, o už bendravimą gestų kalba yra atsakingas kurčiasis dėstytojas. Sveiki, norėjome jūsų paklausti, gal jūs esate girdėję, pavyzdžiui, kuo gestų kalbos studijos yra išskirtinės, pavyzdžiui, neįprastos ir ypatingos? Tai gal todėl, kad nieks apie jas nežino, nes, pavyzdžiui, mano draugų tai irgi, visi studijuoja, tai teisė, tai ypatyba, o gestų kalba, tai ne, turbūt dėl to. Taip, tiesa, kad gestų kalbos paskaitos vyksta tyloje. Tačiau jos yra išskirtinės ir tuo, kad jau pirmaisiais studijų metais studentai yra pratinami bendrauti su kurčiuoju dėstytoju, tai yra be girdinčiojo dėstytojo pagalbos. Taip pat studentai per atsiskaitymus filmuojasi vaizdo kameromis. Labą dieną. Gal žinote, kokius egzaminus reikia išlaikyti, norint įstoti į gestų kalbą? Aš tai galvoju, kad tikrai reikia fizikos. Jo, nes, pavyzdžiui, kai gestus, taigi tai reikia, aišku. Kaip tam, vis tiek žmonės apskaičiuoja, tai vis tiek kaip tam. Gal dar kokios, nežinau, matematikos turbūt, ne? Ne lietuvių. Tai vis tiek gal gal kažkur lietuvių. Gal ir istorijos jo reikėtų. Tai fizikos mes galvojam, lietuvių ir istorijos, šitie reikia.
Norint įstoti į gestų kalbos specialybę, reikėtų išsilaikyti tokius egzaminus kaip lietuvių kalbos, užsienio kalbos ir istorijos. Labą dieną, gal galima porą klausimukų užduoti jums? Taip, prašom. Sakykite, ar žinote, kur įsidarbina studentai baigę gestų kalbos studijas? Nu tai kaip ir visi turbūt, yra tų galimybių įsidarbinti. Man tai atrodo, kad iš viso ten, kur yra šitiegi, primink, kaip Bet tai jau tikrai. ne, šitiegi biurai, Tai va, kur ten anglų kalba yra. Tai čia irgi tas pats tikriausiai. Dar man atrodo, kad mokytojauja turbūt. Jo, kalba čia kaip mokytojų. Yra, tokia ir visur. Studentai, baigę gestų kalbos studijas, gali įsidarbinti gestų kalbos vertėjų centruose bei kitose su gestų kalba susijusiuose įstaigose. Sveiki. Norėjome paklausti, gal žinote, ką įgyja studentai pabaigę gestų kalbos studijas? Profesija. Ir turbūt daug ko išmoksta, įgyja daug žinių, daug visokių. Būtent to, ką gauna. Jo, ir gauna ir tikriausiai diplomą kažkokį. Paaiškiai, 12 klasių baigi, tai gauna kažkokį atestatą, tai jie turėtų gauti. Gestų kalbą pabaigęs studentas geba versti iš lietuvių kalbos į gestų kalbą ir atvirkščiai. Taip pat jis išmano kurčiųjų kultūrą ir istoriją, susipažįsta su vertėjų etikos principais bei įgyja lietuvių gestų kalbos vertimo studijų bakalaurą. Kaip žinome, kiek žmonių, tiek nuomonių. O dabar iš visų perliukų išrinkome patį protingiausią. Labą dieną, gal žinote, ką nors apie lietuvių gestų kalbą? Taip, be abejo, ir studijuoju. O, kaip šaunu. Tai būtų jums toks klausimas, tada, jeigu jūs studijuojate. Ar prieš stojant į šią studijų programą žinojote, turėjote daug informacijos apie ją? Tiesą pasakius, nelabai, nes iš pradžių aš apskritai net nežinojau apie tą gestų kalbą nieko. Tik tai esu girdėjusi, kad yra vertėjai, yra jų atskira kalba ir panašiai. Tačiau prieš stojant rašiau visiškai kitas specialybės ir tiesiog atsitiktinumu patekau aš čia į gestų kalbos studijas. Bet iš tikro dabar, kai jau studijuoju antrus metus, yra ta problema, kad apie gestų kalbos studijas tikrai labai mažai trūksta informacijos. Ką dar galėtumėte pasakyti apie jūsų studijuojamą programą? Iš tikrųjų galėčiau pasakyti labai daug. Pavyzdžiui, gestų kalbos studijos yra puikiai galimybė tiems, kurie nori stoti, pavyzdžiui, tai, kad jie čia neįstoja. Yra labai dinama, reiškiama emocijų. Taip pat, kas įdomiausia, kad gestų kalbos studijos vyksta tylumoje, kas yra labai keista mums girdintiems. Taip pat mes turime labai nuostabius dėstytojus kurčius, taigi gestų kalbos studijos išskirtinės dar to, kad vyksta ir stovi, ta prasme, yra dėstytojai vienas girdintis, kitas kurčias asmuo, tai turime pabendrauti galimybę gyvai su kurčiuoju asmeniu. Nežinau, labai įdomus studijos. Pasakykite nuoširdžiai, ar patinka šios studijos, ar ne? Tiesą pasakius, pirmais studijų metais labai daug abejojau dėl gestų studijų, bet prasidėjus antriems metams buvo viskas gerai, dabar labai džiaugiuosi savo specialybę. Šiandienos laida tuo ir baigsis. Tikėkimės, kad Lietuvos žmonės